Nemuno delta jau nuo seno yra žinoma kaip paukščių karalija. Lietuvos Respublika, matydama labai didelę reikšmę šitos teritorijos, jau prieš 20 metų nusprendė, kad vis dėlto vertėtų steigti regioninį parką. Ir 92 metais atsirado Nemuno deltos regioninis parkas. Atvykusi šitą teritoriją pavasarį, pamatysi laukuose žasų būrius, kuriuos galima skaičiuoti tūkstančiais vienetų. Vietom būna 8, 9 ar 10 tūkstančių žasų vienoje vietoje. Tai iš tikrųjų įspūdingas reiškinys. Bet kokiu atveju šitoj teritorijai peri ir gausybė įvairiausių paukščių. Yra ir globaliai nykstančių, neveltui ir Nemuno deltos regioninio parko simbolį yra pavaizduota meldinė nendrinukė. Tai yra viena iš sparčiausiai nykstančių paukščių rūšių. O Lietuva ir būtent Nemuno delta yra viena svarbiausia perimečio visam pasaulyje. Kitas toks labai įdomus paukštis ir akį traukintis, tai yra jūrinis erelis. Kažkada tai Lietuvoje praktiškai jis buvo visiškai išnykęs, buvo tik keletas porų ir pradėjo perėti būtent nuo Nemuno deltos, dabar jau yra truputėlį išplitę ir kitoj Lietuvos teritorijos daly. Nemuno delta yra garsi ne vien tik paukščiais, bet galų gale ir savo aukštapelkėm. Jeigu pasižiūrėjus į aukštumalės aukštapelkę, tai ji jau nuo 19 amžiaus pačios pabaigos yra žinoma kaip pelkėtyros mokslo lopšys. Vienam kitam regioniniam parke nebus tokių vertybių kaip žmogaus suformuota polderių sistema, kuri labai stipriai praturtina ir taip jau gamtos papuoštą kraštą, nes gamta šitoj vietoj pati išpuošė gamtą su upių protokom. Jeigu žiūrint kitoje Lietuvos Respublikos daly, upė suteka į vieną vietą, o ši čia iš vienos upės pasidaro daug įvairiausių upelių. Rusinės upė, kuri aukščiau vadinasi Nemuno, skyla į dvi dalis. Taip atsirado dvi atšakos, Skirvytė ir Atmata. Skirvytė tuoj pat skyla į dar vieną atšaką į Pakalnę. Ir taip iki pat Kuršių marių. Tai iš tiesų yra pakankamai įdomus, unikalus kraštas. Das Memel-Delta, in der Landessprache Nemunas-Delta, ein Highlight europäischer Natur. Diese Besonderheit der europäischen Natur war für das Bundesumweltministerium Grund genug, einen Antrag des Bundesverbandes beruflicher Naturschutz in Kooperation mit der NDN-Vereinigung hier in Rusne, war Grund genug, einen Antrag zu bewilligen, diesen einmaligen Naturraum zu erhalten. Natur für die Regionalentwicklung. Das ist das Thema einer Diskussion, die hier vor Ort unter den Beteiligten stattfindet. An einem runden Tisch soll die Zukunft dieser Region, die Zukunft dieser Menschen, aber auch die Zukunft der Natur diskutiert werden und zu einem Ergebnis gebracht werden, das allen Menschen, die hier leben, die hier wohnen, die aber auch hier sich erholen wollen, dienen kann. Das Memel-Delta ist neben den anderen europäischen, noch naturnah verbliebenen Lebensräumen großer Ströme, wie zum Beispiel
das Donaudelta oder auch die Cota Doñana in Spanien, eine der wenigen verbliebenen Bereiche in Europa, die es in jedem Fall lohnt zu erhalten. Was tun die Menschen hier? Sie leben hier, sie wohnen hier, sie fühlen sich hier wohl. Und diesen Naturraum zu erhalten für die Menschen, diesen Naturraum erhalten für Europa insgesamt, das ist unser Ziel mit unserem Projekt Naturschutz für die Regionalentwicklung am Beispiel des Memel-Deltas. Laikais mūsų krašto žmonės, tuo metu vokiečiai, šoktarpiu vadindavo tą laiko metą, kada negalėdavo žmogus į kitą pusę papulti nei ledu, nei bradu, reiškia, nei valtimi, nei ledu niekaip negalėdavo susisiekti. Tada saloje apmirdavo gyvenimas. Negalėjo žvejoti, negalėjo laukų arti, reiškia, sodinti kažką. Tada žmonės taip ir laukdavo pavasario, kad išeitų ledai. Tas tušės laiko tarpas ir vadinosi šoktarpiu. Ir mes Rusniškiai dabar jau greitai bus 10 metų, kaip švenčiame šitą šventę. Bepigu yra švęsti vasarą šventę padaryti. O pabandykit padaryti pavasarį ir mes tai darome. Šiandieną čia nėra politikos, šiandieną čia nėra pykčio, čia daug šilumos, daug gerų žmonių, daug, man atrodo, nuoširdumo. Ir paprastumo, ko mums šiandien labai trūksta. Pagrindinė mūsų žvėjų uždarbis ir pagrindinis darbas, nors jis labai trumpas ir labai sunkus, tai yra pavasarinė stintų užėjimo žvejyba. Tai čia yra labai jau sena šita žvejyba, todėl kad netgi skaitykit prieš gerą 15-18 metų stintų žvejybos Baltijos jūros priekrantė visiškai nebuvo, tai ta šita stinta pagrindė gaudydavo ant ledo su vadinamom stintiniam gaudyklėm ir paskui pagrindinė žvejyba, tai būdavo užeinant stintom į aukštupį nerštui. Tai per gerą sezoną būdavo sugaunama iki 1000 tonų. Žemupy mūsų nėra, kad, sakykime, žvejai žvejotų vien tik žvejybą užsimtų. Tai yra nuo senų laikų kartu yra dubliuojama kartu ir žvejyba, kartu žemės ūkis, kartu pienininkystė, nes yra užliejamos pievos, geros ganyklos. Tai tokia mūsų toks gyvenimas ir yra čia mūsų šitam žemupy. Dabar ateina tie laikai, kada kokį 10 metų, kada tie žvejai, kurie neturi nėra susiję su žemės ūkiu, tai dabar ir atsirado vadinamasis kaimo turizmas, kuris žemupy aišku susiję su vandeniu, tai ir vandens paslaugas turistinės teikia, o yra tokių, kurie perėja grinai ant turizmo. Tai ir Mingės kaimo pagrindas yra jau vien tik tais turizmas.
šitam gražiam vandenų krašte gyveno labai garbinga ir didi baltų tauta kuršiai, kurie žinomi nuo seniausių laikų kaip geri jūrininkai. Ir jie yra suteikę tuos vardus ir upėm, ir protakom, ir ragam, ir Ventės rago pavadinimas, ir Memelio pavadinimas upės, ir Aukštumalos upės ir taip toliau. Ir pati Rusnė, kaip tokia vieta, buvo matyti kažkokia tai tarpinė stotis, plaukiant Nemuno aukštyn arba žemyn leidžiantis. Ir tą vaidmenį tarpinės salos, jinai kaip Rusnė daugiau kaip 600 metų buvo. Jos atstovai ne tik čia Rusnėje, bet ir Kuršių Nerijoje statė labai įdomius namus. Namus puošė labai, labai gražiais žirgeliais, pjaustytais, ir tie žirgeliai dar buvo dabinti įvairiom gėlėm, lelyjom, ir ant jų galvos tupėdavo paukščiukai. Ir tas pastatų puošyba, pastatų grožis iš tikrųjų išsiskiria iš viso Baltijos regiono, nes tokių namų, tokios puošybos niekur Europoje nėra. Turime mes Olandijoje pastatus senus nendriniais stogais, kur namo kraigą puošia gulbės, o žirgelių tai yra vienintelė vieta, tai yra Kuršių Marių aplinka, Rusnė sala, Kuršių Nerija, vienintelė vieta, kur mes galime pamatyti tuos archaiškus namo ir būsto ženklus žirgelius. Tai bet tuo išsiskiria šita vieta ir šitas kraštas, kad tai yra vandenų, senų jūrininkų, senų žvejų kraštas, kuriame ir etnografija yra visai kita nei didžiojoje Lietuvoje. Išvalytas nendrės, kurios yra sudedamos į specialai padarytą konteinerį, jos apimtis turi atitikti standartus europinius. Apimtis yra 60 cm. Namas standartinis būna vidurkis apie 200 kvadratų. Tai tarkim, į vieną kvadratinį metrą tokių pundelių reikia apie 12. Tada gaunasi storis apie 30 cm stogo. Euro standartas yra 20 užtenka. Šito meistravimo išmokau čia Rusnėje begyvendamas. Supratęs tą dengimo technologiją, važiavau tobulintis į Vokietiją, į Liubeką. Vokiečiai jau įvaldė tą technologiją gana originaliau ir gana seniau negu mes. Nemuno delta, mūsų namai. Mes čia gimėm, mes čia gyvenam. Čia mūsų kasdienybė, čia auga mūsų vaikai. Ir apskritasis stalas, kuris yra idėja mūsų viso šito projekto, yra ta vieta, kur mes susirenkam ir šnekam apie mums rūpimus klausimus. Apie tuos dalykus, kurie yra svarbus įvairių sričių žmonėms, vietiniams gyventojams. Mes sėdim aplink stalą ir čia diskutuojam. Mes gyvename saloj Rusnėj. Smagu būtų susėsti aplink salą, bet sala jau per daug didelė. Todėl mes pasirinkome stalą. Apvalusis stalas yra ta vieta, kur mes šnekam apie problemas, kurios yra aktualios Nemuno deltai. Apie tai, kaip mums tą deltą išsaugoti ir savo vaikams palikti tokią, kokią mes ją radome, ir dar labiau klestinčią.
Ir kada mes kalbam nuo mažių iki globalių problemų, tada mintyse aš kaip persikeliu ant upės kranto ir galvoju, kaip tie maži upeliai, kurie suteka į didelius vandenius, nukeliauja į vandenyną ir pasidaro globalus. Ar ne stebuklas? Upeliukstis pratekantis po tavo trobos langų, tavo mintį gali nunešti visam pasaulyje. Tos idėjos, tos problemos, apie kurias mes šnekėjom savo diskusijų metu, turės lygiai tokią pat lemtį. Kažkur nuskambės, nueis ir atgaus atgarsį. Ir mes gal įgyvendinsim savo svajonę, kad Nemuno deltos namai, namai ten, kur mes gyvenam, taptų klestinčia ir patrauklia vietovė. Sie fragen sich, was erwartet mich hier in dieser Region Memel-Delta? Es erwartet Sie hier die Natur, die vom Menschen in der Vergangenheit gestaltete Natur, die sich heute ausdrückt durch die Stimmen einer Natur, die Sie anderswo kaum noch hören können. Eine Natur, die Lebensraum ist für den Wachtelkönig, die Lebensraum ist für den Seckenrohrsänger, aber auch Lebensraum für Kiebitz und andere Wiesenvögel. Und wenn Sie dann in dieser Natur zu Hause sind, sich zu Hause fühlen, hören Sie morgens die Schwalben auf den Leitungen, hören Sie morgens die Frösche. Das erwartet Sie hier. Besuchen Sie das Memel-Delta, wann immer Sie es einrichten können.